Sveiki bičiuliai, šiandien esu vėl prie savo mėgstamo ežerėlio ir čia gaudysim arba bandysim gaudyti karšius. Tai va, žiaurus karščiai, 31, 32, saulė plieskė, dabar tik tais apsiniaukė, pranešė lietų, tai pakris iki 28, tai nežinau kaip čia su tom žuvim, nes pačiam nesinori būti jokiam karšti, jau nežinau, trečią kartą šiandien išsimaudau. Tai va, ir va. Maišom jaukus ir ruošiamės vakariniai žvejybai su dugnine. Šį kartą su savim turiu tokią jauką. Genlogą. Kanapė. Žalios spalvos. Tikrai pasiteisina čia. Neblogai esu su juo sugaudęs, tada dvi kukurūzų bankės, tada vadėja melasa, šiek tiek įdėsim traperio bioaktivatorius, jaukui pagražinti, na, turiu vadėja džiuvėsių geltonų, na ir dieną gaudysim, na, vakare gaudysim su dzikais paprastais, baltais, o nakčiai, vat, užmėsim ananasinį popapą. Boiliuką 12 mm, tai vat. Na ką, kukurūzus dar sakiau, persimalsiu su maliklė. Pasismulkinsiu juos, na, kad nebūtų tokiais gal gabalais. Keletą paliksiu, o keletą tiesiog permalsiu. Tai vat, na ką, viską susimaišom ir lauksim vakaro, lauksim, kol išbrinks jaukas. Tai va, gavosi toks pašarėlis. Nu ir bandysim gaudyti. Dar galbūt jį dadėsiu kelis dzikus metant šeryklą. Ir viskas. Dedam tradiciškai jau 8 dzikus. Nu gerai, dėl kažką traukia. Tas skrūsdėlės. Tai va, išvažiavo žmonės ir paliko nušiktą krantą. Pilna žvinų ir pilna raudė. Akuoja. Dugnynė baigė iš proto išėti, visą daužasi. Nu va, pirma žuvis. Iš seno taško. Dar tokia, ačiū dievui, ne visiškai smulkmė. Thank you.
10 minučių praėjo, vėl pasirašė 10 minučių ir permetimą darom. Pastebėjau, kad čia kažkur gylis nuo iki kokių gal 10 metrų ir kokie 2 metrai iki dugno. 2 metrai iki dugno stovi smulkmėje. Tai vat užmetė, leidžiasi, taigi masalas su šeriklėlė ir per tą smulkmę, nežinau, tos smulkmės dar kokie 2 metrai. Kol prasidaužo, nukrenta dugno, ramo. Tai vat, kažkur 2 metrai nuo dugno, pulkas smulkmės stovi. Tai vat. Gal ir gerai, kad stovi viršuje, o mano masalas ant dugno, nes nu vis tiek taikausi karšius. Tai ir va, vieną kitą priplaukė, patampo, bet šiaip. Vienos vietos perėjau į savo senąją vietą. Tai va, nu ką, bandysim šitoj senoj vietoj. Nežinau, šiaip kokius 20 gal metimo padariau šitoj naujesniai. Šušoras daužo. Tai kažkaip nelabai tikiuosi, kad į tai ją ateis karšį. Čia naisti bent jau atėjo. Retai, bet atėjo. Iš pradžių 6. Vieną dieną iš kitą dieną 4, tai žiūrėsim. Vienintelis vandens transportas, kurį pakenčiu ant savo meškerės. Galit plaukit kiek norit. Vakarėje vieną po kito kojas traukiu, nežinau, ko čia baigsis, gal iš ryto karšiai ateis, nes be prošų iš vienų žodžių. Čia vienas tas su motorkė pravarė, specialiai apsuko ratą mano įlankėliai, tai va, kažko dar neatsileidau, blemba nervuoja tokie žiauriai. Nu, antrą dongę reikia permest. Pabaigiau savo žvybą po 10-15 minutės. Apstojo kibimas, pakilo vėjas, tikriausiai vat lietų naktį atneš, nušnios gerai. Nu bent jau kiek prognozės
rodo, tai turėtų būti lietaus. Tai va, kas čia dar, taip ir nepasirodė karščiai. Gal iš ryto atplauks, kas ten žino. Labas rytas, 4:30. Girdžiu, tik tais kažkas vaikšto. Atsikeli, žiūri, kažkas žvėjas. Ratai suka. Labas rytas, jie po karšį nepasitaikė. Sako, gal žinot čia kur vieta? Sako, vieną pusę nežinau, bet į kitą pusę 100 metrų. Tai jeigu paisit, sako, tai kažką pagausit. O ta vieta aš dėja išvaliu. Tai va. Įdomu, net pačiam pabandi žmogus. Reikia po to gal nuveikti paklausyti, kaip tam sėkis. Gerai, visio, nemarinuojam laiko, metam donkės pats. Ir liet pradėjo lyti. Šitą kamerą teks palapiniai grūsti. Na, su visa kita įranga gal padirbėsim dar kažkiek. Arba aš pagaudysiu jūs palapiniai pabūsti. Ar vandenį, ar virš vandens tas pats. Vienodai šlapia dabar. Iš tikro, kai taip parti griaudžia pačiom epicentre, net nesinori meškerės kalnoti. Jo, bandysiu lysti kažkaip į palapinę ir pralaukti šitą visą nesąmonę, nes kapiet. Kaip supratot, jau prasigėdrė. Situacija buvo suvaldyta. Pašaras apsaugotas. Nepateko, nesudrėko kažkiek. Ten tai per daug nereikia vandens. Dzikai neišplaukė nafik. Biški irgi sudrėko, bet nieko. Kas čia dar? Ai, palapinė nors ir stovi tarp dviejų balų. Bet viduj sausa. Tai va, ką toliau bandysim žvejoti. Nu, pagaliau pirmas karščiokas šios sesijos. Dabar yra 7:03. Perfekt. Kaip siuko.
Nu ką, vidurdienis, nušniuoja lietus. Reikėtų patikrinti bučiukus. Nu, kažką turim vieną, du. Vienas ir kitas nedidukas. Du vežiukai iš pirmo bučius. Pavojingas ir mirtinas, kokiais su spygliais. Antenos. Gerai. Ką, į maišą atgal nepaleisim, nes invazinis, tai nežinau, bandysiu gal išvirt. Pasidariau 1,5 litro makaronų. Nėra nieko geriau už 1,5 litro makaronų. Šiltų polities. Belisima. Neduodą pavalgyti. Nu. Per anksti. Čia sesija trečia, daug trukdžių buvo. Tai lietus, tai visokie durniai su kateriais specialiai per valą plaukė. Nu. Tai va, kas čia dar. Nu ir pradėjau sesiją biškelį kitoje vietoje, tai, na, tikėjausi geriau, bet čia tuose užšertose vietose, giliose kažkaip nelabai manau, kad tie karšiai ateidinėja. Čia tai lankėlė kažkaip simpatiškiau kažkaip atrodo, bet to dar prieš tai 2 dienas aš žvejojau, tikrai su gerais vadė pašarais, tai, nu, kažkaip praplukė tas kateris. Ir praradau viltį kažką šitoje naujoje vietoje pagauti, bangą davė, visio. Baigsiu šią trečią sesiją, bet dabar kažkur beveik 4 valandos. Pažiūrim, ką prigaudėm ir paleidžiam žuvį, kaip visada. Tiek šušareko ir vienas karšys. Taip. Tai va toks delninukas beveik. Nedidukas. Tai va, nusinulinom. Manau, dar parą čia kažkur pakabėsim prie žiūrėlę, pažvejosim. Bet tai jau bus atskiras vėl video. Sekančios paros, tai turbūt už šiam kartui tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitoje žvyboje. Iki. Lumžirgis galvo.